Sveiki, malonūs klausytojai ir žiūrovai. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė ir čia Šaukšto proto tinklalaidė. Šią savaitę pristatau knygą pavadinimu Me But Better, autorė Olga Kazan. Asmenybė yra sąlyginai stabilių savybių rinkinys, būdingas konkrečiam žmogui. Esu sakiusi taip tikrai ne kartą. Ši knyga apie žodžio sąlyginai svarbą. Imantis kažką veikti, galima nuveikti labai daug. Autorė nuo neurotiškos kasdienybės nukeliavo iki spindėjimo gyvenimo džiaugsmų. Įdomu kaip? Skaitykit. Olga Kazan, Me But Better. Neprivalgymo konkurencija, taip pavadinau šį ilgesnį įrašą. Jį pradėjau nuo to, kad aptikau įdomų blogo įrašą pavadinimu Competitive Undereating, that harmful thing that you are probably doing and why do you have to stop. Gaila, bet šio įrašo jau rasti nebeišeina, bet vis tiek dalyjuosi jo pavadinimu. Jis sukelia įdomių minčių, panašių į tai, ką rašiau ortoreksijos tema, kur yra riba tarp sveiko užsispyrimo ir valios pastangų valgyti taip, kaip žinot, kad yra sveika. Ir liguisto susirūpinimo sveika mityba, kuris kenkia sveikatai, gyvenimo kokybei, taip kaip jūs suprantate. Anot įrašo autorės, žmonės konkuruojantis neprivalgymo sporte siekia visose situacijose viešai pademonstruoti, kad ypatingai rūpinasi savo sveika mityba. Jei tariamasi, kur visi kartu valgys, tai būtinai siūlys tą restoraną, kuriame bus mažiausiai kaloringo maisto. Jei nutariama, kad visi vakarieniaus picerijoje, tai iš anksto viešai naršys internetinį meniu ir išsirinks liesiausią, sveikiausią jų nuomonę patiekalą. Jau pačiame restorane būtinai praneš, kad šiandien dar nieko nevalgiau, arba aš šiandien valgiau tikrai sočius pietus. Atėjus deserto metui garsiai atsidus, jog jau savaičių savaitės trokšta sūrio pyragų, visų klausinėja, ką užsisakys desertui, o atėjus jo ar jos eiliai tiesiog atsisako deserto išvis. O galiausiai po vakarienės garsiai svarsto, kaip čia reikės visą šitą maistą sudeginti bėgiojant. Na, kas čia blogo iš tiesų? Visų pirma, ne kiekvienas, kuris taip kalba, yra toks sportininkas ar konkurentas. Visų antra, ne kiekvienas, kuris kalba apie maisto sveikumą, nori tik pasirodyti prieš kitus. Bet tikrai bus tokių, kuriems kalbėjimas apie sveiką mitybą, savivertės didinimas per savo mitybos lyginimą su kitais, savo elgesio iškelimas aukščiau kitų bus gerokai svarbesnis negu pati sveika mityba ir rūpinimasi savo sveikata. Sveikai mitybai šiandien skiriama tikrai daug viešojo dėmesio, tai yra beveik visuotinai teigiamai vertinamas elgesys, todėl nesunku įsivaizduoti, kad prisiimti visą psichologinį atpildą už tokį visų palaikomą tikslą, į tai neįdedant didesnių pastangų gali būti labai patrauklu. O ilgainiui galima įsivaizduoti, kad iš tiesų taip ir yra, nes juk iš tiesų buvo suvalgyta mažiau, pabėgiota daugiau ir pagaminta lėsiau. Na, bėda tik, kad nereaguojant į savo organizmo vidinius signalus ir poreikius maistui, nestebint maisto poveikio savijautai, svoriui ir energijos lygiui, toks rungtyniavimas su kitais tampa panašesnis į bandymą plaukti bėgimo takeliu, kai visi kiti jo bėga. Sveika mityba neturėtų tapti nuolatiniu savęs lyginimu su aplinkiniais, nes kiekvienas organizmas yra pakankamai individualus. Ir savęs lyginimas su tuo, kaip kitas žmogus jaučiasi valgydamas būtent taip, neduos jokio tvirto atramos taško sprendimams apie nuosavą sveikatą. Trumpai tariant, žiūrėkit savo lėkštės ir savo pilvą. Neprivalgymo arba maisto ribojimo varžybos turi tvirtą neurologinį pagrindą. Maisto ribojimo elgesys ryškiausiai pasireiškia anoreksijos atvejais, tokie ir buvo šio tyrimo dalyviai. Dalyviai žiūrėjo į kaloringo maisto nuotraukas ir tuo metu buvo stebimas jų smegenų aktyvumas. Anoreksija sergančiųjų grupėje smegenų aktyvumas buvo reikšmingai didesnis tose srityse, kurios dalyvauja elgesio kontrolės funkcijoje. Ką žmogus ir daro, riboja maistą. Ir taip pat pastebėtas didesnis aktyvumas apdovanojimo funkcijoje. Vadinasi, tuo pat metu patiriamas ribojimas ir apdovanojimas. O tai natūraliai veda į vertinimą, jog elgesys yra teisingas. Visa tai vyksta nepaisant maisto medžiagų trūkumo organizme, pamena, dalyviai serga anoreksija.
ir visa su to susijusia neurochemija. Sau įvardintas elgesio tikslas ir sėkmingas jo pasiekimas yra pakankamas pagrindas formuotis atlygio signalui ir atlygio signalas laimi prieš alkio signalą. Mechanizmą dar panagrinėsim, bet noriu pradėti kartoti. Tai nėra taip paprasta, kad būtų galima tik pavalgyti, kaip žmonės dažniausiai linkę anoreksiją sergantiem. Pamenat juoką rytoj alus nemokamas? Šis kitas tyrimas yra apie tą patį. Štai pažiūrėkit kaip. Pradžiai išsidėliokim pagrindinį tyriamą fenomeną. Angliškai jis vadinasi delay discounting. Lietuviškai, sakykim, vertės mažėjimas laikui bėgant. Tai toks pat reiškinys, kuris aprašomas patarlėje geriau žvirblis rankoje negu briedis girioje. Arba prioritetas teikiamas greitesniam rezultatui, net jei jis ir yra reikšmingai mažesnis. Toks reiškinys stebimas daugelėje kitų sričių, pavyzdžiui, investavime. Šiaip jau atrodo, kad tai nėra naudingas elgesys. Turėtume būti racionalūs, nesivaikyti trumpalaikių naudų ir sistemingai planuoti būdus siekti ilgalaikių rezultatų. Čia, prašau, pasibraukit žodį atrodo. Kaip ir visur, čia svarbiausias yra vidurio taškas, o ne radikaliai priešingas elgesys. Stipri orientacija tik į būsimą rezultatą, visiškai ignoruojant tarpinius greitesnius rezultatus, gali mus nuvesti iki labai rimtos žalos sveikatai. Šiame tyrime keliais struktūruotais klausimynais buvo matuojamas valgymo sutrikimo sunkumas, vertės mažėjimo laikui bėgant vertinimas, tas reiškinys, kuris vadinasi delay discounting, ir orientacija į ateitį. Sergantieji anoreksija tyrimo dalyviai reikšmingai skyrėsi nuo sveikų dalyvių vertės mažėjimo vertinimuose, tai yra jiem neatrodė, kad vertė laikui bėgant mažėja, o orientacija į ateitį buvo reikšmingai stipresnė. Vadinasi, šioje grupėje visas dėmesys tik briedžiui iš patarlės, visiškai ignoruojant žvirblį. Vadinasi, tikslo siekiama bet kokią kainą, o anoreksijos atveju kaina dažnai yra ne tik rimti sveikatos sutrikimai, bet ir gyvybė. Tai yra mirtiniausia psichiatrinė liga. O grįžtant prie pirmo sakinio, šie dalyviai galvoja tik apie alų rytoj, o šiandien į barą net neateina. Kitas tyrimas. Gebėjimą nevalgyti ir tuo didžiuotis gali palaikyti gal ir netikėtą, bet logišką savybę – išmoktas darbštumas. Angliškas terminas learned industriousness. Gaunant pastiprinimą, tai yra pagyrimą, trokštamą rezultatą, malonius sensorinius pojūčius, tiesą sakant, bet ką laikome teigiamu rezultatu, diskomfortą sukeliančios pastangos pradedamos sieti su apdovanojimo atsaku smegenyse. Kitaip tariant, pastangos pasidaro saldžios. O nuo čia jau vienas žingsnis iki minties, kad jeigu noriu, kad būtų saldžiau, reikia pasistengti dar labiau. Čia bandau surūšiuoti savo prisiminimus apie anoreksiją sergančių žmonės, kuriuos esu sutikusi ir man atrodo, aišku, nebūtinai teisingai, kad jie labai pasižymi to, jog nenuleidžia rankų ir stengiasi. Jokiu būdu nesakau, kad nuleisti rankas yra gerai, visada sakau, kad tiesa yra per vidurį. Tuo tarpu paieškosiu tyrimo apie tai, ar anoreksija ir apatija yra susijusios. Tai ar anoreksija sergantis yra linkę nenuleisti rankų? Anoreksija sergantys žmonės ypatingai dažnai pasižymi perfekcionizmu. Tai vienas iš mechanizmų, kuris verčia ieškoti kraštutinumų. Bet koks bandymas performuoti nuostatas arba sustoti ties pakankamai gerai kainuoja labai daug pastangų. O remiantis perfekcionistiškomis nuostatomis, tai dažnai gali atrodyti kaip nenuleisti rankų. Bet valgymo sutrikimo grupės tiriamieji pasižymėjo žemesniu atkaklumu siekiant tikslo. Angliškai tai įvardyjama terminu persistence, lyginant su sveikais tyrimo dalyviais. Tuo pačiu, valgymo sutrikimo grupėje nebuvo pastebėtas stipresnis užstrigimas ar, sakykime, elgesio ar mąstymo klampumas. Čia naudojamas angliškas terminas perseveration. Tyrėjai teigia, jog būtent per žemas atkaklumas, o ne didelis klampumas leidžia geriau suprasti valgymo sutrikimo pobūdį. Atkaklumu nepasižymintys perfekcionistai.
Nors kitose tyrimuose kaip tik rigidiškas taisyklių laikymasis minimas kartu su anoreksija, tiesa dažniausiai susijęs su maistu ir išvaizda. Ir tai lyg ir priešingas veiksmas tam, kas buvo pastebėta. O gal viskas vyksta todėl, kad tie tikslai vis tik niekada nepasiekiami. O gal reikia daugiau tyrimų? Man dar reikia apie tai pagalvoti. O kaip jums atrodo, kaip šitas mechanizmas veikia? O beje, apatija anoreksija sergantiem būdinga tik tada, kai depresija labai stipri, o depresija su anoreksija dažnai pasireiškia, arba fizinis išsekimas yra toks didelis, kad nebėra jėgų daugiau niekam. Bet kokiu atveju apatija sukelia arba depresiją, arba fizinis išsekimas, fizinė būklė organizmo, o ne anoreksija tiesiogiai. Šiai savaitė tiek. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė, padedu spręsti kasdienius ir sudėtingus elgesio, mąstymo ir emocijų klausimus. Rašau, skaitau paskaitas, teikiu psichologinės konsultacijas. Mane rasit socialiniuose tinkluose vardu Šaukštas proto arba gyvai Vilniuje Goštauto gatvėje. Rašykit man asmeninę žinutę socialiniuose tinkluose arba elektroniniu paštu adresu šaukštas.proto@gmail.com. Taikos ir ramybės.